Labai visiems. Esame čia ekipuoti, esame Nacionalinės bibliotekos televizijos studijoje. Tikiuosi, mano balsas, jisai šiek tiek modifikuotas visų šitų kaukių, bet girdimas ir pasieks turbūt tai, ką bandysime pašnekėti. Jūsų ausis, tikiuosi, kad pokalbis bus tikrai įdomus. Nes studija kartu su manim yra Vidmantas Valiušaitis, žinoma žurnalistas, taip pat ir mūsų informacijos analitikos skyriaus bendradarbis, grįžęs iš Jungtinių Amerikos valstijų jau senokai, dėl to mes esame tokie apsiginklavę, kad nedaug dėvė koks nors ne mūsų virusas nepakliūtų į mūsų teritorijas. Tai apie tą kelionę ir šnekėsime su Vidmantu. Pasisveikinsiu, nežinau, ar čia verta dabar sveikintis. Sveiki gyvi, laba. Nes skirtumas tarp ankstesnės mūsų sveikinimosi situacijos ir dabartinės yra didžiulis. Dabar faktiškai užsidėjęs kaukę, matai tik tai akis ir net nežinai, ar tavo pasisveikimas pasiekė tikslą, bet aš tikiuosi. Na, aš iškart noriu nuraminti ir žiūrovus, ir tave, ginai, kad jau karantinas mano praėjo daugiau kaip 3 savaitės grįžus, taip kad išbuvau aš jį sąžiningai, izoliuotas, taip kad tikiuosi, nieko, jokių simptomų nejaučiu. O kodėl tavo akinių rėmelė geltoni, kai iš tikrųjų turi būti balti? Čia į tą klausimą. Tai čia klausimas studijos. Gerai, tikėsime, kad tai nekoks nors simptomas. Šiuo atveju svarbiau ne, kad aš gerai girdėčiausi, o kad paties balsas girdėtųsi neblogai, nes tos svoris pokalbio, jis guls ant paties pečių. Mano tik tai uždavinys dabar būti įdėmių klausytojų, nes prisipažinsiu, ne ką ir girdėjau. Buvo socialinių tinklų šiokių tokių, taip sakant, rapyro smūgių, ten ir nuotraukos buvo, ir tam tikri tekstai, bet jų buvo nedaug, susidaryti bendrą įspūdį buvo nelengva, todėl su nekantrumu išklausyčiau. Kelionė truko, trumpiau nei buvo planuota, bet gal nuo pat pradžių ir pradėkime. Koks tikslas buvo? Kas čia, koks sumanimas? Na, tikslas buvo dvejopas. Buvo iniciatyva, kvietimas Amerikos lietuvių ir kartu buvo priderinta tarnybinė komandiruotė, kur buvo jau grinai mūsų įstaigos tam tikri uždaviniai numatyti. Tai įvykdyta programa buvo iš dalies. Labai trumpai noriu paklausti, o ten jau prasidėjo kažkokia karantinizacija, nes mesgi žinom, Amerikoje vangiai tas procesas vystėsi ir atrodė, kad na, bent jau kurį laiką ten visi buvo atsipūtę ir žiūrėjo, kaip pradžiai Azija, o po to Europa galuojasi. O pačiam teko matyti tą virsmą. Kada... Taip, aš būtent to virsmo metu buvau Čikagoje ir 15 dieną jau aš apsisprendžiau, kad vis dėlto reikia vykti man į namus, į Vilnių. Bet jokia institucija arba ten tie žmonės, su kuriais ten, bendravai? Ten, kur aš bendravau, dar kovo 16 dieną Čikagos Balzeko muziejui dar turėjau paskaitą, skaičiau paskaitą tenai, bet jau buvo pirmieji skambučiai Amerikoje, kad vis dėlto jau čia kažkas tokio daro rimtesnio. Čia mūsų karantinas prasidėjo. Iš mūsų Lietuvos, jau aš sakiau, kas vyksta Lietuvoje. Lietuvoje jau buvo akivaizdu, kad jau čia buvo rimtai, taip sakant, visi pakelti dėmesys, kaip sakant, ir kvietimai, kad reikia grįžti ir rekomendacijos. Tai aš iš karto jomis ėmiau, taip sakant, vadovautis ir pavyko pakeisti skrydžio bilietą. Turėjau išskristi 27 kovo, išskridau 17. Vat, bet aš truputį grįšiu į pradžią, į klausimo pradžią, į tą, vadinasi, mano atvykimo tikslą. Vykau 9 kartą jau į Ameriką, bet pirmą kartą į Vakarų pakrantę. Ten lietuviai, Portlando lietuviai organizavo didelę šventę, 30 metų kovo 11-osios minėjimą. Na, ir ten buvau pakviestas skaityti pagrindinę paskaitą apie mūsų kelią valstybės.
Na ir man padarė įspūdį vis dėlto, kokio masto tai buvo renginys. Tikrai buvo labai turininga programa, ten suvažiavo ne tik Portlando, bet apylinkių iš Sietlo ir visa kita. Meninė dalis buvo atvykusi konsulė iš Jungtinių valstijų, iš Los Andželo, Lietuvos Respublikos. Buvo choras iš Sietlo, apie 30 žmonių. Buvo šokių grupės, jaunimas, vaikai, deklamacijos, dainavimas. Žodžiu, tikrai, tikrai pasigėrėtinai. Jau, taip sakant, pirmų smuikų mes esame įpratę, kad DP karto žmonės arba jų vaikai jau ten buvo tokie, taip sakant, iniciatyva tokia kultūrinė. O čia ne, čia buvo tos pirmosios grinorių kartos, reiškia, vienas iš vadovų, kur jau jo močiutė gimusi Amerikoje buvo. Ir... Tai čia jau 20 amžiaus pradžia? Taip, atvyko jo seneliai, prosenelė atvyko jau 19 amžiaus pabaigoje į Ameriką. O jis pats, tai, reiškia, yra jis Vilius Žalpis, toks, reiškia, jau jo močiutė buvo labai žymi veikėja Amerikos lietuvių, reiškia, 19 amžiaus pabaigos, 20 amžiaus, reiškia, pradžioj, bet to laikotarpiu, jau buvo pasižymėję Žalpiai, buvo garsus jau tuo metu veikėjai tokie. Tai va šitą kartą ir lietuviai, kurie atvykė jau tie vadinamieji trečia bangiai, ten tokia Giedrė ir Vilmantas. Tai va, trečia jie, bangiai, tai čia kokie metai? Jau, nu, jau kokia turbūt gal 15-17 metų gyvena Amerikoje, jau irgi pakankamai įsitvirtinę, turi geras tarnybas, taip savas pakankamai apsirūpinę. Ir žodžiu, tai aš pas jos buvau apsistojęs ir mes daug kalbėjom apie veiklą, apie kultūrinę veiklą. Ir žodžiu, tai ką jie sakė, sako, mes pasijutom didesni lietuviai atsidūrę Amerikoje. Sako, Lietuvoje gyvendami net nejautėm tos tokios reikšmės kultūrinio gyvenimo, kad patys jie šoka, dainuoja, jų vaikai dalyvauja irgi lietuvinėje veikloje. Sako, Lietuvoje gyvendami, nu, nebūtume pagalvoję, kad tapsim kada nors tautinių šokių šokėjai. O štai ten atsidūrė, būtent, reiškia, paveikti to ankstyvojo laikotarpio lietuvių, kuris jau Vilius Žalpis ir jo aplinkos žmonių. Jos įtraukė į saviveiklą, įtraukė į lietuvišką gyvenimą ir dabar yra jie kaip vieni iš pagrindinių spiritus movens organizatorių. Gerai, sakai, kad ten yra nemažas būrys susibūręs buvo. Jo? Tai kiek maždaug tų žmonių galima būtų suskaičiavęs? Na, mes važiavome aplankyti po viso minėjimo tokį Roslin miestelis. Yra šiaurės vakarų pakrantė, ten arti jau netoli Kanados sienos. Ten buvo angliakasių miestas. Mes žinom Pensilvanijos angliakasius, kurie rytiniai pakrantėjai. Va. O ten buvo, reiškia, ir vakariniai. Ir ten lietuviai, italai, kroatai, ten tokia truputį kita tautinė sudėtis, bet ten buvo apie 300 šeimų
apie 300 šeimų. Dabar Roslinio miestelėje yra muziejus. Ten yra pristatyta irgi vėliavos lietuvių draugijų, kurios ten, žinot, tais laikais buvo. Ir įdomu, kad vyraujančios spalvos yra mėlyna ir balta. Reiškia, mėlyna ir balta. Kažkaip tai Ukrainos tai yra geltona, mėlyna ir geltona, arba geltona ir mėlyna. Lenkų balta raudona, o lietuvių balta mėlyna. To laikotarpio labai įdomus dalykas. Vytis visur. Bet įdomu, reiškia, vytis vadinamas žirgvaikis. Žirgvaikis. Vat, to laikotarpio. Tai ten likę kapinės, labai to Viliaus Žalpio labai atgaivintos, atnaujintos, nuvalyti paminklai, buvo išvirtę, jie pastatyti, kryžius lietuviškas pastatytas, vėliavos, Amerikos ir Lietuvos vėliavos plevesuoja tose kapuose. Žodžiu, ankapiai lietuviški, mieste pastatytas paminklas angliakasiams, vis iškaltos pavardės, visai lietuviškų pavardžių, Kurtinaičiai, pavyzdžiui, Kurtinaitis, labai tokia irgi tuo metu pasižymėjusi giminė. Gerai, bet čia materialinė pusė. O jo. Kiek žmonių susirinko? Čia irgi materialumas, bet jisai daugiau su spirintus movens susijęs. Nu, kiek tų žmonių subūrė va, tas lietuviškumas? Nu, atkapinės gražu, bet gal ten niekas nesilanko. Ne, tai dabar, reiškia, tam Portlando, kur vyko minėjimas, ten buvo gal koks 120 žmonių. Ten salė, Latvijai išlaikė namus, Latvių namai, tose Latvių namuose vyko minėjimas. O lietuviškos kultūros jie yra palytėti ar jau gerokai amerikonizuoti? Aš manau, kad ten didelę dalį sudarė žmonės iš tos dabartinės, trečiosios bangos. Reiškia, nes jau vakarų pakrantėje, ypatingai šiaurės vakarų Portlandas, ten tos DP kartos žmonės mažiau kūrėsi. Ten šiek tiek Los Andželė, Kalifornijoje, šiek tiek jų didesnė gal buvo, bet to iš šiaurės. Ten klimatas gal geresnis. Ten klimatas geresnis buvo, bet tai aš manau, kad čia daugiau yra jau to paskutinio mūsų dviejų, trijų dekadų laikotarpio žmonės. Tai ten, man atrodė, labai viltingai stiprus Sietlo choras, irgi iš Lietuvos atvykęs vadovas choro, subūręs žmonės. Žodžiu, ta labai įgauna tokias, sakyčiau, įdomias formas, reiškia, ta jungtis tokia, kur reiškia, ta tarp DP kartos ir tos pirmosios bangos labai daug ten liktai ir nebuvo sąsajų, reiškia. Buvo kalba, kad nebendraujama, kad paprastai atstumas jisai yra gerokai didesnis. Matot, reiškia, ten aš manau, kad vienas iš dalykų buvo, kad po karo, kita situacija. Šitie buvo daugiau politiškai angažuoti, politiškai nusiteikę ir tos laisvės, DP karta. O ne buvo daugiau į tą kultūrinę tokią veiklą žmonės pasvirę. Ir jie bažnyčią statė, jie daug neuždirbo, jie nebuvo labai daug išsilavinusių žmonių. Čia mes kalbam apie grinerių. Apie grinerių kartą, taip. Tai čia mes faktiškai tris bangas turim turėti. Turim tris bangas, taip. Teisingai. Tai jie, nors tarp jų buvo irgi, žinai, ir advokatų, ir paskui pasiekusių, ir inžinierių, ir lietuviškoje veikloje pasireiškusių, bet bendras vis tiek buvo, taip sakant, daugiau tokio darbininkiškos, reiškia, sluoksnio žmonės. Tai aš įsivaizduoju, kad atvažiavo tie rašytojai, menininkai, kultūrininkai, jau Lietuvos augintiniai. Gal jie truputį tokie, reiškia, irgi, kalba skyrėsi, šitie kalbėjo senoviškesnė, tie jau tokia modernesnė lietuvių kalba. Tai tie tokie kultūriniai skirtumai, aš manau, šiek tiek iškasė
nu, tokį slengstį, reiškia, žmonės bendravo natūraliai su tuo, su kuo labiau artimiau susiję. Bet ir tarp dešimto dešimtmečio praeito amžiaus tos bangos, tos trečiosios bangos ir DP kartos žmonių, irgi matyti įtampą buvo ir atstumas nemažas. Teisingai, reiškia, nes nu, gyvenimo būdas, įpročiai, visa kita, reiškia, jau, nu, ir tam tikras, nu, galbūt ir iš abi, turbūt ir abi pusės arogancijos buvo, žinai, kad taip atrodo, nu, mes čia kitokie, mes čia ką, jei už čia tokie tie taribukai ar kažkaip, tai reiškia, atvažiavę iš Lietuvos, biski buvo tokio. Bet aš manau, kad dabar tie dalykai išsitrynę, arba bent jau gerokai apglūdinti, šitie dalykai jau nebeturi reikšmės. Ir aš manau, kad daugelis supranta tą kultūros vertę. Bet nėra tirpstančio sniego jausmo, kad vis tiek daugiau ištirpsta, negu norėtųsi. Ir negu išlieka, negu prisideda. Ne, nu tai natūralu, tai nėra emigracijos, kuri išsilaikytų. Tris kartas išlaikyti gyvybingą emigraciją, kuri išlaikytų kalbą, tai yra nu, labai beveik neįmanomas, neįvykdomas uždavinys. Natūralu, ta kalba, reiškia, jinai labai greitai tirpsta. Reiškia, reikia ypatingų pastangų šeimoms, kurios turi, žinai, vaikus vežti tas šeštinės mokyklas. Jie ten, reiškia, ir finansinė našta, ir laiko sąnaudos. Vaikai norėtų laksyti kieme, bet jie važiuoja šeštadienį į mokyklą. Tai suprantat, jau čia toks krūvis pasidaro. Toliau ta kalba vis tiek nori, nenori, jaunesniai kartai darosi ribota. Daugiau virtuvinė kalba. Jau tu sudėtingesnim temom kalbėti tiesiog neturi sąlygų. O mokykloj tu mokaisi matematiką, fiziką, chemiją, literatūrą, tu anglų kalbą naudoji, tavo kalbo instrumentas lankstus. O lietuviška jau, o kaip tas bet yra pačiam su kuo palyginti. Devintas kartas, vadinasi, tarp pirmųjų kartų ir naujausio. Ar yra tokių radikalių kokybinių skirtumų? Jaučiasi, kad tie lūžiai, jie yra įvykę ir procesas greitėja, pavyzdžiui, arba kažkiek sulėtėjo, nes atsirado naujų žmonių atvažiuojančių iš Lietuvos ir vat, papildančių tas gretas. Galbūt nauji interesai atsiranda, nes iš pat pradžių taigi buvo ekonominis interesas labai nuogas. Ta pirmoji dešimto dešimtmečio banga, tai Amerika traktavo kaip svajonių šalį, atvažiuosi, mums visiems ten bus labai gerai, būtent dėl ekonominių sumetimų. Lietuvoje tuo metu buvo nekažinkas ekonominių požiūrių. Bet paskui, matyt, važiavo labai įvairių žmonių. Ne, važiavo labai įvairių ir tu nori, nenori, tas atstumas nuo Lietuvos jisai veikia. Tu vis tiek tada pradedi pajausti, kad nu, kažko stinga, kažkaip tai reiškia, ta Lietuva netokia jau, taip sakant, tolima, negu atrodo, kaip čia kartais gyveni ir nejauti, kaip oru kvepuot. Atrodo natūralus dalykas, bet tą orą, jeigu, taip sakant, apriboja, tu greitai pajunti, kad jos stinga. Taip ir su savo šalim. Atsidūręs užsienyje, nu, per ilgesnį laiką pamatai, kad viskas, ir maistas, ir ta ramybė, ir aplinka, ir bendro, ir tuo viso trūksta. Tu kartais turi Amerikoje, taip sakant, tos materialinius patogumus, bet dažnai, kad net ir jų neturi. Tos patogumus užsidirbti, išsitarnauti reikia labai ilgo laiko. Ir tada per keletą metų aš su kai kuriais žmonėmis bendravau, kurie, pavyzdžiui, Kalifornijoje gyvena. Nu ir jie neblogas tarnybas turi, universitete kažkur tai dirba, visa kita. Bet kelionė į darbą trunka 3 valandas, grįžti atgal iš ten 3 valandos. Taip sakant, ten atidirbi ir tu pamatai, kad tu namuose tik tai permėgi. Sunkus ir, gyvenimas Amerikoje. Ir visas Amerika. Dalykas pasidaro ir tie pinigai, nu, žinai, uždirbi didesnius pinigus, bet didesnės ir išlaidos. Ir toks pasidaro vairės ratas, irgi svarsto, ką daryt, ar yra prasmės. Nu, taip, nu, klimatas geras, šilta, bet sėdi kamščiuose, vis laiką važinėjai ir taip toliau. Ir aplinkui kad tie britiškai, nu, iškraipyta britų kalba šnekantis. Vidmantai, mes čia tuos įspūdžius, tvarkoj, mes juos įjauskime į tą, na, trajektoriją komandiruotės ir to dalykinio tokio
judesio. Juk ne vien su bendruomenės žmonėmis emociškai pabendrauti teko vykti. Nes, na, tie dalykai svarbus, bet jie yra tokie šaltiniai takeliai. Vis dėlto tai buvo bendravimas ir su žmonėmis, ir su dokumentais. Taip. Ir vat įdomu, vat, kas, kokie čia tie taškai pagrindiniai buvo, kur galima buvo tos dokumentus gauti, ką pavyko gauti. Kiek žinau, ten vyko kopijavimo, taip sakant, darbai be pertraukio. Ir daug to archyvo sukaupta. Mes pamatysime, kaip atrodo tie dokumentai, įdėsime tos inkliuzus į mūsų pokalbį. Bet vat įdomu dabar taip bendrai pasižiūrėjus, ką pavyko pamatyti ir kas vertingo tokio į akis pakliuvo. Na, man vykstant į vakarų pakrantę, tai pagrindinis buvo tikslas nuvykti į Hooverio, Stanfordo universiteto, Hooverio institutą. Ten yra saugomas Edvardo Turausko archyvas. Edvardas Turauskas buvo Lietuvos paskutinis nepriklausomos Lietuvos užsienio reikalų ministerijos politikos departamento direktorius. Na, ir jis išvyko iš Lietuvos 40 metų birželio 16 dieną, jau rusų kariuomeniai plūstant į Lietuvą. Tai jis dar spėjo paimti dalį užsienio reikalų ministerijos archyvo ir išsivežė. Na, kas nebuvo išvežta, aišku, pateko į Maskvos rankas ir šiandien jis, sakant, turbūt sunkiau prieinamas Lietuvos tyrinėtojams, jeigu jis yra išlikęs. O Turausko archyvas buvo, ten yra dalis tas, kas yra išvežta iš Lietuvos, o taip pat jo svarbi dokumentacija karo metų laikotarpio. Jis per Vokietiją turbūt keliavo. Jisai per Vokietiją, bet jis, reiškia, buvo paskirtas Urbšio, dar Urbšio buvo paskirtas, reiškia, į pasiuntinybę Berne, Šveicarijoje, jo, nepriklaus neutralioj šaly, kurią su Sovietų Sąjunga Šveicarija neturėjo diplomatinių santykių iki Antro pasaulinio karo pabaigos. Tai buvo tikimybė, kad jie nepripažins Lietuvos okupacijos ir ta, taip sakant, tikimybė, kad Lietuvos ta pasiuntinybė funkcionuos ilgiau. Taip ir buvo, bet šveicarai vis dėlto jau karo metu suspendavo. Reiškia, jie imunitetą neatėmė, paliko, reiškia, tam tikras diplomatų privilegijas, bet jau 41 metais, kai buvo, reiškia, įprasta naujų metų proga prezidentui ir užsienio reikalų ministrui Šveicarijos pakviesti visą diplomatinį korpusą, jau Baltijos valstybių diplomatų jie nebekvietė. Nu, nes aišku, reiškia, buvo ta politinė konjunktūra tokia, kad, reiškia, jie toleravo, mūsų pasiuntinybė veikė viskas, bet, reiškia, jau su tam tikrais apribojimais. Tai, bet čia yra detalė, kuri šiuo atveju nesvarbi, kiek tai liečia dokumentus, o dokumentacija, reiškia, ten į Šveicariją suplaukė labai daug informacijos iš visų taškų. Kadangi neutralus kraštas, dar susiekimas buvo laisvesnis. O, pavyzdžiui, ten kok nors Berlynas arba Roma arba tenais kiti, kurios buvo uždarytos. Tai ten jau buvo sunkiau, reiškia, iš viso. O išvežti iš Šveicarijos įmanoma išvaryti. Buvo? Prašau? Išvežti iš Šveicarijos buvo įmanoma, ten jau karas liepsnoja. Reiškia, ten buvo korespondencija, daug susirašinėjimo, daug dokumentų. Tai daugiausia ėjo per Švediją, per Stokholmą. Švedijoje buvo toksai Vytautas Gylys, irgi labai svarbi figūra karo meto, jis nėra pakankamai Lietuvoje nušviesta šitą temą dar. Tai jie labai plačiai bendravo su Gyliu. Reiškia, Amerikoje Žadeikis, Švedijoje Gylys, Berne, Šveicarijoje, reiškia, Šaulys
ir Turauskas, dar Gerutis buvo, ten trys jie. Vat, tai šitie taškai buvo pagrindiniai, kur judėjo visa informacija. Ir iš rytų, ir iš vakarų. Jie, aišku, bendravo su diplomatais, su įvairių šalių pasiuntiniais. Ir ten nuotaikos yra fiksuotos, ką masto Amerikos pasiuntinys, ką masto ten koks nors ir visą tai šalies. Atsidūrė Turausko archyve. Ir visą tai yra pro memorijos, suprantat? Londone buvo Balutis. Tai visi diplomatai keitės informaciją, kur kokį gauna, reiškia, gerai. Žinę, kokią nori. Tai iš Londono rašo... galiu įsivaizduoti, kad ten nebuvo užimtas kraštas, bet kaip pakliūti Šveicarijos, tai per Švediją, jo tas kanalas, kaip po to tas archyvas keliavo? Ne, tai matot, reiškia, ten tie kanalai buvo sudėtingi. Reiškia, kada jau šiaip diplomatai turi tas šifruotas telegramas, ten tos ryšių kanalus ir visa kita, kurios užtikrina tas valstybės. O kada Lietuvoje vis dėlto jau su užsienio reikalų ministerija tie kanalai sutrukinėjo, tai pavyzdžiui, pasiekti ir iš Lietuvos, iš Šveicarijos, pavyzdžiui, kad ir Stokholmą, tai negalėjai siūsti, taip reiškia, vis tiek karo metais cenzūra veikia. Cenzūra ir šveicarų, ir švedų, ir visa kita. Tai ten, kai kurie laiškai yra siūsti paštu, tai ten, žinai, neminima vardais, o minima, nu, kažkokiais, tai... pavyzdžiui, Smetona, jeigu tenais kur nors figuruoja susirašinėjime atviram laiške, tai nu, rašo dėdė. Arba dar kos nors. O kitais atvejais buvo siunčiami per kurjerius. Ypatingai tas buvo naudojamasi, pavyzdžiui, kur gerus santykius turėjo su kitų šalių diplomatais, kur turėjo pilną pasitikėjimą, o tie diplomatai naudojosi diplomatiniu paštu, tai ten yra laiškai griežtai konfidencialiai, pavyzdžiui, grifas uždėtas. Ir ten jau atvirų tekstų išdėstyta. Bet jau žinojo, kad siunčia per patikimą žmogų, iš rankų į rankas ir tokiu būdu reiškia tą. O nebuvo, norėjau paklausyti tokios praktikos, kad kai tu depešą rašai, tai nuorašą pasilieki sau, o ta adresatui kliūna kita dalis. Tai ne tik tai tas savo pasilieki, tai tas savo, tai buvo savaime suprantamas dalykas, bet kad siuntė praktiškai visiems diplomatams. Kitaip tariant, tu jau nuorašų buvo daugiau. Taip, nuorašus siūsdavo, reiškia, nuorašus gaudavo ir Balutis, sakysim, Londone ir Klimas Paryžiuje. Tai dabar man tas Turausko archyvas įdomus. Jeigu tai Šveicarija, Bernas, jeigu jis turėjo sukaupęs ir užsienio reikalų ministerijos Lietuvos Respublikos dalį archyvo ir dar plus korespondenciją, tai kaip tas archyvas, kaip tos dėžės atsidūrė Amerikoje? Geras klausimas. Iki Hooverio instituto. Matot, jis pirmiausiai atsidūrė Prancūzijoje, todėl kad Turauskas iš pradžių rezidavo Šveicarijoje, o paskui vis dėlto tie resursai seko, žinai, galimybės tas išlaikyti pasiuntinybės vis mažėjo ir mažėjo. Ir žodžiu, galų gale, taip sakant, tie resursai iš mūsų iš vis išseko. Amerikos, reiškia, nes buvo, taip sakant, iš pradžių, Lietuva nebuvo pasiruošusi visiškai okupacijai. Ta prasme, kad rezervo valstybės būtų kokia juodai dienai pervesta dalis lėšų, kad paskui būtų galima išlaikyti tą kovą už valstybės atstatymą, tam nebuvo pasiruošta. Ir, taip sakant, pats Smetona atsidūręs Amerikoje 41 metais, faktiškai meldė, prašė Žadeikio, kad jam skirtų algą ir iš tų aukso atsargų, o Amerika, aišku, buvo išaldžių ir paskui atšaldė tos pinigus ir leido paskui tam tikrais būdais ir, reiškia, remti tas Lietuvos pasiuntinybę likučius, kas yra. Nu ir paskyrė to meto pinigais $800 mėnesinę algą Smetonai. Nu, $800, tai buvo nemaži pinigai tais laikais. Ir tada taip trupučiuką ir toms kliūdavo pasiuntinybėms. Va, bet paskui jau, taip sakant, 48 metais mirė Šaulys,
Šveicarijos politika irgi ten taip truputį keitėsi Sovietų Sąjungai palankesnė kryptimi, jie užmesgė diplomatinių santykių Sovietų Sąjungą, tada spaudimas buvo. Taip toliau, kad Klimas, atsiprašau, Turauskas išvyko į Prancūziją. Ir jisai Prancūzijoje tenais apsigyveno. Na ir tas archyvas atsidūrė Prancūzijoje. Jisai vėl įsivežė viską. Ir paskui po Turausko mirties jau jo palikuonis, žodžiu, ten prisidėjo ir reiškia, Masiulio dukra, reiškia, Masiulytė Paliulis, aktorė, kiti, reiškia, jie norėdami apsaugoti, nes į tą labai norėjo į tą archyvą Sovietų Sąjungą. Reiškia, parodė interesą ir jie bijojo, kad nepakliūtų kaip nors rusams, tai jie jau, sakant, tokia kaip saugiausia institucija, reiškia, jie perkelė į Hooverio institutą, į Stanfordo universitetą, jau iš Prancūzijos. Tai buvo sovietiniai laikai, aš dabar negaliu pasakyti tiksliai kelintais metais. Kokia ten apimtis? Prašau. Kokia apimtis archyvo? Nu, dabar tiksliai aš negalėčiau pasakyti, aš buvau užsisakęs 10 dėžių, bet man pritrūko laiko, aš tik tai 3 dienas turėjau, nuo ryto iki vakaro ten studijavau tos raštus ir kopijavau ir žodžiu, tai aš tik tai 2 trečdalius gal spėjau peržiūrėti. Bet 10 dėžių tik tai dalis. Tai man atrodo, kad ten dalis, kad ten yra dar ir daugiau, reiškia, bet aš dabar negaliu tiksliai pasakyti. O jis buvo apyvartoj mūsų istorikų? Kai kas buvo. Buvo, žinau, kad buvo tenai tokia panevežėtė tyrinėtoja iš parašiusi knygą monografiją apie Turauską. Jinai tos dokumentus domėjosi. Aš manau, kad daugiau kas buvo, bet aš dabar to sąrašo neturiu žmonių. Ten yra žmonių susipažinusių, bet jisai yra nepaprastai vertingas, ypač antro pasaulinio karo metų istoriją besidomindims, tai be to archyvo praktiškai nei žingsnio. Nei žingsnio, jeigu nori suprasti, kas vyko. O sąlygos su tais dokumentais? Prašau? Į susipažinimo sąlygos su dokumentais, jos tokios įprastos? Tai įprastos. Tiesiog pateiki paraišką, ten yra taisyklės, ten kaip tu sėdi, ten negali net, reiškia, tau paskiria stalą, duoda, reiškia, tokius, nu, įrangą, kad jau kaip atskiritos bylas, ten negali pakeisti tvarkos jų, lapai, viskas, reiškia, įprastos darbo archyve sąlygos ir ten naudoji. Tai labai draugiška tokia ir dėl tarnyba. Fotografavimo, pavyzdžiui, nekilo. Neleido, bet yra, reiškia, pasakyti, for personal use only, tik asmeniniam naudojimui. Reiškia, tu jų negali kažkaip kitaip. Tai vat. Tai kadangi, suprantu, ten galvotrūkčiais vyko veiksmas, tai įvertinti dar visų šitų dokumentų reikšmės iki galo ir nepavyko. Dar tik tai reikės dėlioti. Nu, aš dabar juos tvarkau ir dabar išnaudoju šitą laikotarpį distancinio darbo, nuotolinio darbo, būtent šito archyvo tvarkymu ir aš randu labai, labai nuostavios medžiagos. Nepaprastai dalykų, reiškia, pavyzdžiui, yra toks labai įdomus žmogus, Antanas Valiukėnas. Antanas Valiukėnas buvo Berlyne pasiuntinybėje Kazio Škirpos sekretorius. Ir per jį ėjo labai daug informacijos. Ir vėl neįvertintas dalykas, kur Valiukėnas per Šveicariją ir per Švediją, per gylį perdavinio visą informaciją, visą karo metais. Viskas, kas vyko ten, viskas buvo informuojama, o gylys perdavo Amerikos ambasadai.
Tai reiškia, Amerika buvo per Valiukėną. Informacija ėjo iki pat Jungtinių valstijų. Ir ten labai atvirai, ką gaudavo iš, kas vyko Lietuvoje, buvo puikiai žinoma. Puikiai visa informacija buvo perduoma. Tai va tas kanalas ryšio su vakarais, tai toks požiūris yra truputį supaprastintas. Matote, reiškia, ir apskritai tas sukilimas nebuvo kažkokio tai iškirpos išsigalvojimas ar kokio tai improvizacijo vieno. Trijose diplomatų konferencijose buvo priimti nutarimai. Buvo pirmiausiai Berne susitikę diplomatai, paskui Romoje ir dar kartą Berne. Iki 41 metų birželio. Ir viskas nutarta, kad reiškia, nėra jokios kitos galimybės. Jokia kita šalis Lietuvai niekas negali padėti. Vienintelis tik tai būdas, kaip Lietuva išterrorizuojama, tremiama, persiekiama, naikinama. Kaip gali išsigelbėti, gali tik tai Vokietija išmušti bolševikus iš Lietuvos. Gerai, bet tai... čia jau dalykinė pusė. Dabar man dar svarbi yra ta, nu, formulioja, jeigu galima būtų taip sakyti, susijusi su įvairiais dokumentais. Juk šitas Turausko archyvas ne vienintelis, su kuria teko susipažinti. Ar dar taip, buvo? Ne vienintelis. Jis buvo svarbus ir aišku, ten būtų gerai dar kartą atvykti. Nes ten liko reikšminga dalis neperžiūrėta. Bet... Ir plus dar svarbu yra suprasti, kaip tą archyvą galima būtų atverti tiems, kurie negali taip visko mesti ir nuvažiuoti. Tai būtent, kad tai yra pirmiausiai labai brangus malonumas. Labai brangus malonumas. Gal bibliotekoje reiškia... bus galimybė kažkaip susipažinti. Čia reikės aišku aptarti. Antras kitas šaltinis, žinoma, ten aš porą dienų turėjau galimybę dirbti Čikagoje. Tai Lietuvių lituanistikos tyrimo ir studijų centro archyvo. Ten irgi nepaprastai didelis, turtingas ir labai daug visokių dalykų yra. Bet aš ten, jis dabar yra perkelinėjamas, iš dalies jau yra perkeltas iš jaunimo centro, kuris Čikagos, ten arčiau Čikagos centro. Dabar jau ten lietuviškos kolonijos aplinkoje aptirpė yra, tokios jau paliko nuo šaliai. Tai jie įsigijo naujas patalpas Lemonte ir labai patogios irgi geros patalpos, gana gražiai susitvarkė ir praktiškai jau pradeda funkcionuoti. Tai va, aš ten turėjau dvi dienas, bet aš ten daugiau žiūrėjau spaudą, to meto laiko tarpio spaudą, kurios nėra Lietuvoje. Ten buvo toks Vienybė laikraštis Juozo Tysliavos, poeto rašytojo iš Lietuvos irgi redaguojamas. Jis išvyko dar prieš antrą pasaulinį karą. Buvo pakviestas redaguoti. Na, tai jis toks daugiau pro tautininkiškos, pro smetoniškos krypties laikraštis buvo, bet įdomus su geru tokiu redaktoriaus braižu. Tai va, jis yra retas ir jo Lietuvoje praktiškai čia mes irgi neturim bibliotekoj. Tai aš ten turėjau su šito laikraščiu biškį pasigilinau. Na ir toliau dar peržiūrėjau porą archyvų irgi Juozo Brazaičio ir Levo Prapolenio. Prapolenės buvo sukilimo vadas čia Lietuvoj. Irgi paskui vokiečių 41 metų rugsėjo mėnesį irgi uždarius Lafą irgi suimtas, į Dachau stovyklą išsiustas. Tai vat iš šitos dar peržiūrėjau. Tai šitie dokumentai, jie ir lieka Čikagoje. Kaip jau supratau, naujos patalpos, tai reiškia, kad niekas jų bent jau artimiausių metų, pavyzdžiui, transportuoti į Lietuvą į kokią nors instituciją nesiruošia, nes ten gyvenimas vyksta ir toliau. Mesgi kaip galvojam, kad na, kažkokie tai daiktai, kaip ir žmonės, taip ir daiktai turi sugrįžti. Čia tokia reemigracija.
Bet manau, kad įvairių turbūt yra nuomonių ir įvairių įsivaizdavimų, tarkim, ir išeivijos, tarp išeivijos žmonių. Vieni galbūt galvoja, kad viską reikia reemigruoti, bet yra ir tokių, kurie nesutinka su tokia mintimi. Galbūt jie turi karčios patirties susidūrę, kaip čia tvarkomasi. Galbūt jie galvoja, kad prieinamumas yra didesnis ten pas juos, o ne čia Lietuvoje. Galbūt jiems atrodo, kad svarbiau yra pažindinti savo aplinkos žmonės su tais archyvais. Nežinau, kaip jie yra prieinami ir kaip jie tose dalyvauja toj apykaitoj informacijos. Bet na, va, tokių visokiausių pasvarstymų turbūt kyla. Nes atrodytų, kad čiumpi ir veži. Nu, matot, ten vienas dalykas, čia turbūt abu požiūriai turi tam tikros racijos. Viena vertus, nu, kažin ar būtų tikslinga viską suvežti į Lietuvą ir nieko nepaliekant išeivijoje. Tai, nu, ten irgi vis dėlto yra ir mokslininkų, ir ne tik lietuvių, bet ir kita taučių, kurie domisi, kurie gilinasi, tyrinėja. Tai tol, kol mes turime resursų, kol turime žmonių, kurie dirba, kurie prižiūri tos archyvus, tai tikslinga tam tikrą dalį turbūt turėti ir išeivijoje. Aišku, jėgos, nu, nesulyginamos, tiek, kiek jen, sakysime, išeivijos tokių įstaigų potencialas ir Lietuvos. Nu, tai mes čia turim, žinoma, žymiai didesnės pajėgas ir negalim lyginti ir specialistų, ir kvalifikacijos, ir taip toliau. Bet ten vis tiek žmonės, taip sakant, per dešimtmečius tą turtą kaupė, statė, darė, investavo, dabar padaryta, sutvarkyta, prižiūrima, nu, geriau, blogiau, aišku, tenai, sakysim, resursų susistemint, sukatalogizuot, viską padaryti naudojam, čia didžiulis darbas. Ir, aišku, tiesiog pagalvoju, tai jie iš Lietuvos įvairių vietų, iš Plungės, pavyzdžiui, kai neveži viską į Vilnių. Vilnių. Nu, teisingai. Tegul lieka tose vietose, kur galbūt žymiai adekvačiau priima. Teisingai. Kaip didesnė, taip sakant, vertė didesnė. Nes Vilniui pasimeta, o vietose tarkim. Taip, o ten yra iš dalies susiję ir su tuo vieto. Aišku, ten yra problema. Kita yra, ten daug labai archyvų, kur yra privačių. Ir iš dalies ir tas ir Lituanistikos studijų centro archyvas ir Alkos archyvas, kuris yra Putname. Jie yra susidarę per eilę metų, per dešimtmečius, iš privačių archyvų. Kažkas dovanoja, kažkas miršta, bet yra problema, kad žinot, kada vaikai jau biškį nutolsta, sakysim, antra, trečia karta, nu, tai nesupranta vertės, negali perskaityti, kas čia lietuviškai parašyta. Ir daug to momento neprašauti, nes jie gali pradingtis. Ir tokiu būdu, sakysime, daug yra archyvų yra pražuvę ir dabar vis dar žūsta. Žūsta kartais net ir, tarkime, jau tame, kad yra Alkos archyve, ten yra, jis dabar priklauso Lietuvių katalikų mokslo akademijai, bet vietoj pajėgų ten daug nėra. Ten yra per savaitę kartą atvažiuoja iš Bostono viena mokslininkė. Ji ten prižiūri, tvarko, rašo, sistemina, įveda į katalogus visą biblioteką, kas ten yra. Ten yra irgi apie, nežinau, 15 ar 18 tūkstančių knygų šalia archyvo. Ir ji įveda tą pačią sistemą kaip mūsų bibliotekoje, nacionalinėje Mažvydo bibliotekoje. Reiškia, tai taip, kad reiškia, yra integruojama į tą pačią sistemą ir per internetą bus prieinama, matoma, žinoma, kas ten, sakysime, yra Putname, žinai, taip toliau. Bet problema su archyvu yra didesnė, dėl kad, reiškia, archyvą aprašyti ir suvesti, kas ten yra, jau yra daug sunkiau. Šiek tiek ten yra, šiek tiek ten taip toliau, bet Čikagoje, pavyzdžiui, tai vis dėlto yra, nu, jau toks centras, jau tai lengviau pasiekimas. Putnamas jau yra nuo šaliau, čia yra Connecticut valstijoje, pakrantėje, toli nuo centrų, jau jį pasiekti ten sudėtingiau. Dar kol kas ten yra vienolynas, lietuvių seselių iš
išlaikomas, tai ten yra labai patogios sąlygos atvykti dirbti. Jos turi svečių namus ir, ir ten, ten galima už labai prieinamą kainą, taip sakant, apsistoti ir labai patogu tam archyve dirbti. Ir aš taip va ten turėjau visą savaitę praleisti. Aš ten turėjau dirbti. Deja, jau aš šito etapo nebegalėjau įvykdyti ir į Putnamą nebenuvykau. Mes buvom sutarę su ponia Škirpene, būtent Putname susitikti. Na ir aptarti galutinai tos perkelimo klausimus, gal net supakuoti, paruošti, persiuntimui, reiškia, Škirpos archyvo. Škirpos yra 23 dėžės archyvo, nes jį praėjusią vasarą viešėjo Vilniuje, buvo sutikusi su mūsų direktorium, apžiūrėjo mūsų sąlygas čia, viskas jai patiko ir jie apsisprendė, ir manau teisingai apsisprendė, kad Škirpos archyvas būtų čia Lietuvoje, būtų prieinamas, būtų galima, taip sakant, jį susipažinti plačiau, nes tos kontroversijos ne, dabar vyksta ir be tikro pažinimo. Be dokumentų dažnai neįsprendžiamas. Tai va, tai, bet deja šitas etapas liko neįgyvendintas, mes paskui jau su ja tik telefonu kalbėjomės ir sakė, jinai pirmiausiai pasakė, deja, sako, aš jau nevykstu. Na ir tada, žinoma, ir man jau nebebuvo ko ten vykti. Aišku, buvo ko, aš būčiau turėjęs ką veikti tam archyve, žinoma, bet irgi jau mačiau, kad jau jeigu aš nebūčiau pasinaudojęs tą galimybę, aš jau būčiau ten įkliuvęs ilgam turbūt. Tektų siūsti Spartaną. Šiuo atveju, sako, ten garso izoliacija, su garso izoliacija problemų, dėl to ir nesiūlau skraidyti be ypatingo reikalo. Bet aš suprantu, kad bent jau iš dalies tikslai yra pasiekti. Su dokumentais yra susipažinta akis į akį. Dalis jų atkeliavo čia kaip kopijos ir matyt, jau kopiją tyrinėjant galima suprasti, kas yra kas. O, na, originalas anksčiau ir vėliau galbūt irgi atsidurs. Svarbu, kad jisai būtų saugus, o jisai dabar yra ten ar čia, mūsų informacijos laikais nėra tokia svarbi aplinkybė. Svarbu, kad jis būtų prieinamas ir kad jį galima būtų tai moksliniai apyvartoj turėti, nes daugelis tokių neaiškių istorijos vietų, kurios vis dar yra neaiškios, jos galėtų būti apšviestos va, tų dokumentų kontekste. Tai kaip ir... Aš galėčiau dar tik pridurti apie tai, kad vis dėlto turėjau ne tik tai tą paskaitą Portlande, bet buvau sutikęs ir su San Jose lietuvių bendruomenė, ten irgi jiems skaičiau paskaitą. Paskui Roslin miestelėje jie irgi rengė, jau ten buvo tik grinai angliakalbiai. Angliakalbiai reiškia iš tos trečiosios kartos, ne trečios kartos, tos grinorių kartos, palikuonis. Ten galbūt, kad 20 žmonių gal susirinkė, bet vis dėlto. Tai ten irgi kalbėjau, na, paskui, kaip minėjau, Portlande dar buvo atskiras susitikimas su lietuvių bendruomenė. Jie irgi pageidavo tos istorinės atminties temomis. Tai jiems irgi skaičiau su skaidrių demonstracija. Na ir paskutinis, kuris buvo gana plačiai nušviestas ir spaudoj, dienraštis Draugas, didelį straipsnį įdėjo, praktiškai atpasakojo mano paskaitą. Tai buvo Balzeko kultūros, lietuvių kultūros muziejuje. Jau visai man išskrendant prieš pat, išskrendant kovo 16 dieną. Tai vat tokia dar buvo tokia šviečiamoji misija, susitikimai, pokalbiai, diskusijos. Amerikos lietuviai vis dėlto labai yra, pasakyčiau, istorija ir istorijos prasme apsišvietė. Jie gilinasi, jie domisi, jie kelia rimtus klausimus, jie nebijo klausti. Tai buvo gana tikrai tokia man labai malonė patirtis ir malonus bendravimas. Ir dėkingas esu jiems už šitą progą sudarytą, už pakvietimą.
Ir žinoma, dėkingas bibliotekai, kuri man sudarė sąlygas išvykti. Na ir sudarė tas galimybės, aš savo ruoštų, kiek mano jėgos leido, tikiuosi prisidėsiu prie mūsų bibliotekos išteklių praturtinimo. Puiku. Ir iš intonacijos suprantu, kad lyg ir jinai tokia į pokalbio pabaigą vairuojanti, bet greta yra dar toks spindulėlis, leidžiantis tikėtis, kad ir paties publikacijų bus ta tema ir ne paskutinė turbūt kelionė. Viešpats mėgsta dešimtukus. Na, tai reikia vis tiek tos archyvus dar iki galo. Norėjau pasakyti damušti, bet čia ne tas žodis. Va, ir aš tikiuosi, kad tą dalyką bus įmanoma ir padaryti. Ačiū, Vidmantai. Ačiū. Reikia mums kažkaip patruputėlį jau ir tuos skafandrus nusiimti. Aš prisimenu, jaunystės laikais skaičiau tokią knygą Andromedo štamas, tai ten visi buvo su tokiais skafandrais, o po to paaiškėjo, kad tas štamas mutavo ir tapo nebe pavojingas. Bet yra dar ir kita išmintis. Jeigu ilgai būni su skafandru, anksčiau ir vėliau atplaukė ryklys. Todėl reikia vis dėlto rezervuotai. Dėkui visiems už dėmesį ir kantrybę. Tikiuosi, kad tas tikrai pasakojimas jums neprailgo, nes daug įvairių dalykų ir išgirdote, ir pamatėte. O dar ir kitus dalykus, kaip jau sakiau, pamatysite, bet jau kiek vėliau. Ačiū darsyk, sveikatos ir iki.